Sveiki, draugai! Nežinau, kaip sveikintis reikia. Energinga ar ne? Žaidimas šiaip energingas. Sveiki, draugai, mano vardas Vadimas Zizas, Nasė tenais už kameros stovi ir man veidų išraškas įvairias rodo. Šiandien, draugai, kalbėsim apie Resident Evil 7. Šiandien yra sausio 24 diena ir būtent šiandien oficialiai šitas žaidimas pasirodo. Bet man teko tokia galimybė pabendrauti su GameRoom.lt ir aš gavau šitą žaidimą keliom dienom anksčiau, todėl aš jį pažaidžiau, praėjau jį ir dabar netgi visą parą aš ilsėjausi, apmasčiau viską, parašiau tekstą ir dabar padarysim apžvalgą. Jūs turbūt žinot, kad negalima iš karto daryti apžvalgą filmo, serialo, kažkokios tai serijos serialo, žaidimo, kažkokio tai įvykio ir taip toliau, kadangi iš karto po to įvykio arba po to žaidimo iš karto verda pas jūs emocijos. Tai aš visą parą buvau nusiraminęs, apmasčiau, iš pradžių buvo vienokia nuomonė, po to šiek tiek pasikeitė, po to toks viduriukas kažkur atsirado, aš taip įsivaizduoju, kad tokia ir bus mano objektyvi, maksimaliai objektyvi, bet iš tikrųjų gan subjektyvi nuomonė. Beje, draugai, kaip jums mano backgroundas? Kietas, a? Ne šitas, va šitas. Beje, labai ačiū Ignui, mūsų fanui, mūsų sekėjai, mūsų komentatoriui visada. Jisai padarė būtent man šitą specialią backgroundą. Dėkui tau, Ignai, ir pradedam žvilginėti turbūt žaidimą jau. Vidurys? Draugai, noriu jums priminti, kad šio video pabaigoje surasit konkurso sąlygas, kurio metu jūs galėsit laimėti šitą naujutėlį žaidimą Resident Evil 7. Šiek tiek daugiau aktyvumo, pasidalinkit su draugais, pagitokit pasidalinti šiuo video, pakomentuokit ir kai surinksim, kaip ir su Uncharted 4, kai surinksim 3000 peržiūrų ties šitą apžvalgą, vienam iš jūsų padovanosiu šitą žaidimą. Po gan nesėkmingos tikros paskutinės Resident Evil dalies 2012 metais, Capcom nusprendė atgaivinti frančizę sukūrus absoliučiai naują žaidimą. Jokių senų visiems pažįstamų veikėjų, jokio T-viruso ar Las Plagas parazito, jokio trečio asmens, jokių galų gale zombių. Šį kartą viskas iš tikro kitaip. Jūs tai įprastas bičas, kurio žmona prieš 3 metus dingo neaiškam aplinkybėm, kuris netikėtai gauna video nuo savo antros pusės ir skuba jos gelbėti. Kelias jūs nuveda link, na, kai visada žinot, į žmonijai užmirštą kampelį ir kai visada ten būna baisus apleistas namas. Tai vat būtent tenais jūs ir patenkat. Jūs pasitinka labai nedraugiška ir baugi šeiminėlė. Toliau jums nieko nepasakosiu, nes bijau išduoti jums siužeto subtilybės. Trumpai apie jį patį. Jis kaip ir yra, bet kaip ir nėra. Ta prasme, ant tiek nuvalkėto visai siužetinė linija, tiek daug klišė, kad užbaigiant žaidimą jums atrodo, jog jūs tarsi atsidūrėte 90-ųjų gale. Kažkokio mindfako nelaukite. Viskas bus gan banalu ir paprasta. Ir jeigu jūs galvojate, jog visas siužetas suksis aplink tą beprotišką šeiminėlę, galiu jūs nudžiuginti. Bus ir kitų svarbių personažų. Šį kartą žaisite nuo pirmo asmens. Ar tai geriau? Na, tai jau tada netikras Resident Evil, bet blogiau tikrai netapo. Patiko, kad kai kuriais momentais jūs tarsi nevaldote savo veikėjo žvilgsnio ir kuriejai tuo pat metu bando jūs išgazdinti. Pats žaidimo procesas yra gan lėtas, labiau primena originalią trilogiją nei paskutinėsias frančizės dalis. Ginklų arsenalas yra gan mažas, taip pat kaip ir kitų itemų. Kai visada galėsite iš kelių ingredientų pasigaminti vaistinėlę ar kitus daiktus, tačiau jų kiekis yra labai jau ribotas. Pamalonino tai, kad žaidimo metu jums vis numers tarsi nuorodas ir senesnės žaidimo dalis. Teks ir skulptūros šešėlį tinkamai pritaikyti, kad atsidarytų durys, ir daiktadėžė tą patį, ir net seivinsite žaidimą būtent pasitelkus diktofono pagalbą, todėl tikri Resident Evil fanai tikrai nudžiugs. Žaidimo metu jums reikės tik tai spręsti mįsles, beje, jų nėra daug ir ne viena nepasirodė itin sunki, tiesiog reikia būti dėmesingam kiekvienai detaliai. Dažniausiai tik atsišaudyti nuo priešų bei ieškoti raktų bei kitų daiktų, padėsiančių jums atidaryti vienas ar kitas duris. Viskas. Nors iš tikro aš nieko kito ir nesitikėjau, Resident Evil jūs neturite važinėti visureigiu ar varinėti su kateriu. Aš esu labai priekabus prie grafikos, tiesiog nieko nesakyčiau, jeigu nebūtų tokių grandų ir etalonų kaip Uncharted 4 ar Battlefield 1, kurie parodo, jog labai panorėjus, galima ir iš konsolių išspausti neįtikėtinę grafiką ir turint omeny, jog žaidžiate ant didžiulių ekranų. Grafika Resident Evil 7 nėra įspūdinga, jinai yra nebloga, jinai yra ok, bet buvo kai kurie momentai, kur tiesiog norėjusi pasakyti, what the fuck, kas tai?
nes negalima buvo įžiūrėti, kas ta juoda masė ir taip toliau. Ne. Pačioje pradžioje buvo tikrai keli momentai, kur išsigandau dėl netikėtumo. Tačiau aš buvau įsitikinęs, kad žaidimas bus baisus, tai buvo tarsi placebo efektas. Tačiau kuo toliau, tuo dažniau kartojosi tie gazdinantys momentai ir jų įvairovė tikrai buvo labai maža. Nežinau, nebent jūs žaisite vienas namuose, pilnoje tamsoje, užsidėję ausinės ir staiga jūs kažkas palies iš nugaros. Tada gal ir šiktelisite. Bet kitais atvejais buvo nemalonu, šiurpas ėjo per kūną, bet tai nebuvo išgąstis. Žaisti buvo tikrai įdomu. Perėjau visą žaidimą ant easy levelio, tačiau jums rekomenduoju pasirinkti sunkesnį, nes pasipriešinimo iš priešų pusės tikrai nebuvo. Aš tikėjaus, jog žaidimas net ant easy bus žymiai sunkesnis, bet netame esmė. Žaidimą perėjau per du ilgesnius vakarus. Tikrai buvo keli momentai, prie kurių praleidau po gerą pusvalandį, bandant ar tai surasti tinkamą raktą, ar išspręsti myslę. Iš tikro, tai žaidimas gan banalus. Nenobodus, bet banalus. Kaip tikram Resident Evil fanui tikrai rekomenduoju. Turėtų patikti, plus visi tie nukreipimai į pirmąsias dalis tikrai jūs pradžiugins. Nežinau kodėl, bet labiausiai tikėjausi gero mindfuck siužeto. Deja, čia mane smarkiai nuvylė kūrėjai. Ir tikėjausi tikrai bent vienos ar dviejų mislių, prie kurių praleisiu valandų valandas, bandant jas išspręsti. Supraskite teisingai. Esu toli gražu ne genijus, aš sugebu ir Doom 4 pasiklysti. Tačiau Resident Evil 7 gan greitai susidrojau su visom mislėm. Žaidimas tikrai nėra būtinas kiekvienam. Jeigu norite gan įdomiai praleisti šiek tiek daugiau nei 10 žaidimo valandų, ar esate tikras Resident Evil fanas, tada griebkite ir nedvejokite. Jums turėtų patikti. Jeigu tikitės Dark Souls sunkumo lygio net ant easy, ar žaidimo pabaigoje ištarti fuck, kaip jie čia užsuko, tada, manau, eikit pro šalį. Pastaruoju metu siaubo žanras yra pusiau negyvas. Iš tikrųjų, žiūrėsim, ką parodė Outlast tęsinys šiais metais.